Kęstutis. Labadiena. Dviejų barzdų klube, kaip aš jau pradėjau vadinti, baltos ir juodos barzdos klube, šiandien ypatingas svečias, ypatinga pavardė. Vien dėl to. Tai vien dėl pavardės turėtume apskritai nuo jo pradėti. Tai pati garbingiausia pavardė, kaip jūs suprantate. Kad dar net ir Ingrida būtinai pasiėmė patarėją Navicką, paskui dar yra kita ministrė Navickienė. Navickų perteklius jau kažkada tai Kubilių labai gąsdino, jis netgi specialų įrašą parašė apie Navickų perteklių ir kas čia vat yra. Ir dar beje buvo labai smagus atvejis, vat iš karto pradėsiu kalbėti, kad man prieš kokias, na, neatsimenu, kad prieš savaitę skambina mergina, tarsi balsą pažįstu ir sako, ministrė, ar šiandien jūs ateisite DNR plano peržiūrėjimą? Na, sakau, Jeva, tai man atrodo, gal aš galėčiau ateiti, bet sakau, ar tikrai aš ten labai reikalingas, sakau, gal Kęstutis geriau ateitų. Ai, sako, sumaišiau tave, ten kas tu tenai toks, sako, pas mus surašyti. Taip, seniau, man tik tai būdavo su profsąjungos atstovu Andriu Navicku paskambindavo ir pakviesdavo man irgi per kažkokią tai raidą, sako, atstovauti, gal jūs galite profsąjungą atstovauti. Sakau, nu galiu, jeigu reikia, bet šiaip gal geriau nereikėtų. Tai vat viso tokių dalykų, tai čia aš tokį įvadą pradedu, o šiaip mes su Kristijonu bandome kalbinti tuos vat, politikus, kurie mums labai ir įdomus ir bandyti suprasti, kai mes pradėjom kalbėti, vat, pirmas pokalbis buvo su Gintarė Skaistė, tai tada mes sakėme tokią knygą, yra, ką žmonės veikia kiekvieną dieną. Nežinau, ar gerbiamas Kęstuti ministrė, jūs esate jie tokią knygą skaitę, vaikišką tokią knygelę, labai graži, apie tai vat yra. Tai va, mums labai įdomu tas klausimas, va, ką ministrai veikia kiekvieną dieną ir kodėl žmonės nori būti ministrais. Va, šitas man labiausiai sunkus suprantamas dalykas, nes man atrodo, kad tai pareigos tokios, kur daugiau žymiai bėdų negu kažkokios tai džiaugsmo. Gerbiamas Kęstuti. Ja, tai ką ministrai veikia visą dieną, tai norėjau pasakyti, kad pradeda nuo pasiražimo iš tikrųjų. Bet na, daug ką veikia tie ministrai visą dieną, tai kas jeigu žiūrėti proporcingai, tai matyti yra daugiausiai nusiskundimų ministro atžvilgiu ir tikimasi, kad ministras yra tas žmogus, jeigu jau nepadėjo teismai, nepadėjo kažkoks susitarimas tarp kaimyno, tai yra ministras ir prezidentas yra matyti, dar premjerės yra tie žmonės, kurie paprastai gali spręsti problemas, o iš esmės, na, klausimas daug tikriausiai sudėtingesnis, dėl ko ministrai nori ir tas, kodėl ministrai nori tapti ministrais, nes iš tiesų yra kaip ir, na, objektyviai ir blaiviai galvojant, yra tikrai lengvesnių darbų matyti gyvenime ir lengvesnių užsiėmimų. Bet čia jau, matyti, taip jau duota, kad yra žmonių tipas, kurie nori gauti per galvą ir to labai matyti nesiskundžia. Kitas dalykas yra, na, aš galiu apie dėl savęs pasakytas, tas man yra svarbu ir, na, kai aš išėjau pirmą kartą į gatves, iš tikrųjų, tai de facto tai buvo Piliakalnis, Seredžiaus ir aš pamačiau trispalvę ir pamačiau šviesaus atminimo savo bičiulį Saulių Gricių ir visas kitus bičiulius, kuriuos mes esame bendražygiai iki šiol. Tai man klausimo nebuvo, kodėl aš turiu būti tarp šitų žmonių ir klausimo nebuvo, dėl ko aš turiu būti aikštėse ir gatvėse, stovėdamas už Lietuvos nepriklausomybę. Ir tada mes nuveikėm daug su įdomių dalykų, ne tik tai su trispalvėm, bet ir su karvio galvom ir kitais šposais, kurių mes ten prisismaginam, kalbu apie bendryją atgają. Ir tas matyti užkodavo, kad, na, jeigu jau kartą esi čia, esi tarp tų žmonių, ta kartelė yra pakankamai aukšta ir ateina laikas, kai tu pagalvoji, kad gavai iš valstybės tikrai nemažai ir laikas atiduoti, ką išmokai, ką valstybė to davė. Tai man tai buvo šitas motyvas, buvo ir yra, jisai likęs tas motyvas, kaip pagrindis gyvedantis. O ir objektyvumo atit nereikėtų ieškoti racionalumo, nes racionalus kriterijai, racionalis paaiškimas iš vis neegzistuoja matyti šitą klausimą atsakę. Kristijonai, gal tu įsijunkiai klausinėjimą, nes aš taip klausimų tai daug turiu, bet
Aha, aš iš tikrųjų, kai ruošiausi šitam pokalbiui, tai pagalvojau du tokius dalykus. Pirmas dalykas, na, Lietuvoje aš taip manyčiau, kad yra tam tikras poliarizacija kažkokia, tai sakykime, miestai ir kaimai. Ir kadangi žemės ūkis, na, vyksta ne mieste, o jisai vyksta visur kitur, bet ne mieste. Tai visuomet, na, dažniausiu atveju turbūt miesto gyventojai sakys, kam iš vis reikia tos žemės ūkio ministerijos, pavyzdžiui. Tai, pavyzdžiui, koks jūsų atsakymas būtų tokiem žmonėm? Tai pirmiausia, žemės ūkis vyksta ir ten, ir čia. Tai kai mes ryte susitepam sumuštinį, tai yra žemės ūkio padarinys. Ir jisai miesto žmogui ateina per pozityvą, nes atrodo maistas tai yra tas, ką mes labiausiai pažįstam, mėgstam ir galime rinktis ir mėgautis. Tačiau nepagalvojama, kaip tas maistas atkeliauja. Ir galvojant, kaip jis atkeliauja, yra tokių labai daug stereotipų, kad na, tai yra pagal nutylėjimą, tai yra tarša ir panašiai. Aš truputį norėčiau pažvelgti į plačiau, ta prasme, atsakant šitą klausimą, pereiti į tokį platesnį atsakymą, tai yra Zigmanto Baumano mintis kažkada pasakyta, kuri man tikrai yra artima. Ir tai jisai pasakė tokius dalykus, kad mes gamtą gauname. Na, tiesiog, gamta mums yra duotybė. Tada mes ilgą laiką mokomės, kaip su ta gamta gyventi, tai yra ir mokslas, ir tas pats žemės ūkis. Bet kas keičiasi dabar ir kuo aš tikrai džiaugiuosi Lietuvos visuomenė, čia vėl, ta prasme, toliau referuoju tiesiog Baumano mintį, jisai sako, bet mes, na, kultūros, mes atjautos į tai, kaip mes elgiamės su gamta, atsiranda tik dabar. Tai va, mūsų visuomenė mes berastame į tai, kad atsiranda požiūrio atjautos, na, tam elgesiui su gamta ir ta atjauta pirmiausiai formuojasi miesto bendruomenėse. Ir čia, na, ta prasme, eina tie tokie stereotipai, kalbant apie taip pat apie miškų kirtimus, apie medžius, faktai apie medžių tvarkymą miestuose. Tai tas ir kyla jau mūsų kaip brandžios visuomenės kyla. Ta atjauta, tas jautrumas mūsų elgesiui su gamta, ne tik su žmonėmis, čia to paties humanizmo, bet taip pat ir su gamta. Tai per tai mes žiūrime į savo visą tą aplinką ir taip pat ir ministerijas, jeigu grįžtant prie jūsų klausimo. Tai Tai žemės aš teisingai ministerija. suprantu, ministre, kad jūs daug dirbat ir su aplinkos ministerija Tai bendradarbiaujat. neišvengiamai, nes nu, pagalvokit, kas yra žemės ūkis. Tai žemės ūkis pagal savo nutylėjimą, tai jisai yra santykis su gamta tiesiog neišvengiamai. Tai žemės ūkio sėkmė priklauso nuo kritulių, priklauso nuo dirbožemio kokybės, priklauso taip, kaip užauga žolė gyvuliams ir kaip mes elgiamės su tais gyvuliais. Tai yra ne kas kitas kaip ta pati gamta. Tai tikriausiai nėra nei vienos tokios kitos ūkio veiklos, ekonominės veiklos, kuri tiek besąlygiškai ir tiek daug priklausytų nuo gamtos. Tai, nu, čia žemės ūkis yra iš esmės gamtos produktas, tik tais, kas dabar keičiasi ir dėl ko vat, ministerija turi, kam reikalinga ministerija, tai būtent sužiūrėti, kad tas elgesys ir tas santykio gamtos ir ekonomikos būtų kuo labiau subalansuotas, tvarus, atliepiantis į visuomenės, o visuomenė atliepia per politiką, atliepiantis poreikius būtent dėl tos atsakingo, tausaus ūkininkavimo. Ir tam ir yra valstybės institucijas, tam yra politika. Taip surėdyta ir politika būtent ir formuoja vertybės, vertybinį pagrindą, nuo kurio mes turime atsiremti. Ir tą, ką mes turime savo programoje apie tvarų ūkininkavimą ar gyvūnų teises, tai ne kas kitas, kaip yra tos pačios visuomenės užsakymas, kurį mes jau kaip ministerija turime įgyvendinti. Tai aš suprantu, kad patirtis iš anksčiau, iš jūs aplinkos ministras prieš taigi buvote, ar ne? Taip. Tai suprantu, kad tos patirtis atsineštos, na, labai koreliuoja turbūt tie dalykai. Tai koreliuoja, jos žemės ūkio sektorių labai baugina, bet aš kaip ir visada sakiau, nu, nėra ko čia bijoti, nes iš esmės mes ir kalbam apie tą humanizmą savo ūkininkavimo praktikoje ir tai išloš ne tik tai ūkis, bet išloš ir visa visuomenė nuo to.
Bet ministrė, tada aš suprantu, kad tikrai yra labai tas sudėtingas uždavinys, kad daug metų, aš kaip įsivaizduoju, kad Žemės ūkio ministerija arba Žemės vat, mūsų ūkis buvo mokomas, jam buvo kišama į galvą našumas. Ta prasme, tu turi būti našesnis, daugiau trašų, daugiau viskas, tu, ta prasme, tu daryk kažką tai tvarkoji ir tu būsi vertimas. Ir dabar tau sako, viskas normaliai, tau sako, bet pava, viskas reikia, žinai, galvoti ir apie tą gamtą, puoselėti iš tavęs reikia, nebandyk iš jos viską išgauti. Ir tada, nu, kaip sakyti, tada va, reikia turbūt tos empatijos, turbūt ir tiem patiems žemdirbiams ir sakyti, nu, jūs sustokit, jūs supraskite, kad taip yra. Nu, ta prasme, čia reikia tam tikro mentaliteto pokyčio, aš įsivaizduoju. Nes ilgą laiką irgi tai buvo ten, ta visa politika, kai vyko, kas daugiau gaus išmokų, kažkas, kaip viskas tenai vyks, suksis. Ir aš įsivaizduoju, kad čia tikrai vat, jums uždavinys toks sudėtingas. Ta prasme, ir tose pokalbės atrodo, kaip kartais iš viešumoje, kai jūs tenai tenka bendrauti, kad susiduria tokie kartais du skirtingi kalbėjimai, ar ne? Čia tik toks įspūdis. Matot, tas našumas ir tas gausa, na, ta prasme, tas, kas nuskambėjo jūsų klausimą, tai dabar jis tai konvertuosi ir jau net ne per politiką, per technologijas, į tikslumą. Ta prasme, daugelis sprendžiasi per tikslumą. Ko mes čia ministerijoje pasigendam ir ką norime pakeisti per savo buvimo įprasminime, tai tame, kad mes norime labiau susietumo. Ne tik tai su aplinka, kas atrodytų pagal nutylėjimą, kaip ir aišku, ir nuo to mes ir pradėjome, bet yra labai svarbu susietumas tarp įvairių žemės ūkio sektorių, na, tarkime, gyvulininkystė su augalininkyste. Aš žinau tokį pavyzdį dar iš savo ankstesnės patirties, kad pavyzdžiui, mėšla strutos iš kiaulių fermų, jos būdavo išlaistomos į nenaudojamą žemės, nes taip yra paprasčiau. Tiesiog reglamentas tą leido, ūkiai turėdavo savo nuosavybės priklausančius plotus ir tuose plotuose nieko neaugindavo, jie tiesiog būdavo išlaistomi, nes nu, tai viskas ateitė, ta prasme, tas atinka. Tai čia yra pats blogiausias pavyzdys, koks galėtų būti, kaip mes kaip neveikia tarp sektorių. Ką mes kalbam ir sakom, kad žiūrėk, jeigu yra gyvulininkystės ūkis ir jisai pagamina iš mėšlo, tai jisai turi būti na, panaudojamas auginti tas pačias kultūras. Ir tokiu būdu mes pasiekėme vienas dalykas, mes pasiekėme tą geresnį balansą, kas susiję su maistinė medžiagų apykaita, kitas dalykas, mes pasiekėme geresnį balansą dėl tos paties klimato kaitos. Ir čia na, atsisukimas į šaknis arba į nuo ko prasidėjo žemės ūkis, veda į tai, kad šiandieną koreliuoja tas senas su nauju, su modernumu. Ir vėlgi atsiranda tam tikros technologijos, kurios leidžia strutas įterpti tiesiai į dirvožemį, mažinant kvapus ir viską tą galima pasiekti jau moderniam technologijom. O būtent kompleksiškumas žemės ūkiai yra ta sėkmės istorija, kurią reikia išnaudoti. Nes priešingu atveju, jeigu mes vertinsime skirai ten grūdų augintojus nuo gyvulių augintojus ar daržovių, nieko nepasieksim. Ir čia va tas ir lemia, kad na, mes esame patys, kai žmogus esame vienas ir mes esam vieną dieną, tuo pačiu metu mes galim būti ir kultūros darbuotojai, ir maisto žinovai, ir ekonomistai, mes esam integralus savyje. Tai politikoje tas separavimas per atskirus sektorius jis nepadeda tos harmonijos susiekti. Ir mane stebina, kad net tos harmonijos nėra net ir žemės ūkio praktikos. Tai jeigu grįžti link tos sinergijos ir pažiūrėti, kaip vienas veikia su kitais, pavyzdžiui, tas pats elgesys su organinių medžiagų naudojimu dirbožymį, atsižvelgiant į dirbožymį, mes galim pamatyti, kaip jis veikia, tarkim, mūsų atvirus vandenis, ežerus, upes. Ir čia yra, nu, tai yra viena ekosistema, yra viena žemė, viena valstybė. Ir tame mes turime na, matyti ją kaip visumą, o ne kaip atskirai, kad tai yra, sakykime, aplinkos ministerijos rūpestis išvalyti ežerus ir upes, o jau žemės ūkio ministerijos yra užauginti grūdus ir pamaitinti tautą. Tai nu, tarpas yra tame, kad mes veikiam tą pačią ekosistemą. Ir jeigu mes elgsime su tuo pačiu dirbožymiu, pas žemės ūkis supranta, kad ilgainiui jisai gali nebeduoti to derliaus, o iš kitos pusės kas atsakys
už upės, nes upėmis mes taip pat norim naudoti, ne tik mes žvejai, nori baidarių, tie, kurie plaukia baidarėmis, ar tie, kurie mėgsta maudytis. Visi turi tą pačią naudą. Tai čia tas santykis tarp visuomenės naudos ir privačios konkrečius ūkius yra labai svarbu ir tą reikia suprasti ir į tai reikia atsižvelgti, nes neatsižvelgimas ir lemia, kad mes nubėgam į atskirus sektorius, apsikasam giliais ir ilgais apkasais ir tada nebendraudami turim tokią situaciją, kada blogėja iš visų pusių, dabarsime, kada bendra būklė eina blogėjimo link. Na ir rimtą ministrą mes turime, ne, Kristijonas? Taip, iš tikrųjų taip, bet dabar ministrė paminėjo apie tą integralumą, pavyzdžiui, su kitom sritim arba su kitom ministerijom. Iš tikrųjų, Ingrida Šimonytė visada šitoj programoje akcentavo tą tarp problemų sprendimą ne paministerijum, arba kaip čia pasakyti, reiškia, nareliais kažkokiais, tai, bet visapusiškai. Ir dabar aš Seime esu kultūros komiteto narys ir norėjau paklausti, pavyzdžiui, kaip jums atrodo, ar yra kažkokia tai sąsaja, ar galima atrasti ryšį, tarkim, tarp kultūros ir žemės ūkio? Tiesiog, nes net pagal žodį kultivavimas yra, abiems yra tas pats sinonimas, nes vien, ta prasme, mes kultivuojam savo dvasę kultūroje, o kai iš kitos pusės kultivuojam dirvožemį, tai vėlgi tas pats yra ta pati, kaip čia, tas pats veiksmas, tas pats santykis, nuo ko aš pradėjau, su gamta ir su tuo, ką mes galim sukurti. Mes negalim sukurti gamtos, mes ją galime paveikti, o kaip mes ją paveiksim ir kaip mes elgsimės, tai yra kultūra plačiaja prasme. Tai va, jums vienas dalykas, o kitas dalykas, tai žinoma, kas, nu, kultūrinis kraštovaizdis, tai yra tas, kas iš esmės nulėmė, absoliučiai didžiaja prasme nulėmė žemės ūkis. Jeigu mes kalbam apie kažkokį etninį paveldą, etnokultūrinį paveldą, taip pat yra iš agrarinio krašto. Tiesiog mūsų šalis, taip, mūsų šalies atgimimas, mūsų valstybės atgimimas yra nuo to atėjęs, nuo etninio tų dalykų. Ir čia vėlgi jau nenoriu toliau lysti į gilesnius klodus, bet pilna tos kultūros ypatingai paveldo, o modernioji kultūrai vienaip ar kitaip išlenda mūsų tas kraštovaizdis ir tas pilkai melsvo atspalvio dangus, ir tu niekur nuo to nepabėgsi, bet bėgti nereikia, nes pažiūrėkite, kuo, na, pamatai kokį Islandą ir pasiklausydamas Islando muzikos ten, apie kormoranus, tu supranti, kad jinai iš ten atėjo. Tai šito vietoj aš taip pat matydamas arba girdėdamas grupės kaip Merope, aš labai aiškiai žinau, tai yra mano identitetas, aš jį atpažįstu, ir tai yra svarbu, tai reikia tą svarbu saugoti, nes, na, viskas yra mūsų kultūra, ta prasme, mes mūsų kalba, bet kraštovaizdis ir kaip tas kraštovaizdis atrodo yra nemažiau svarbus, tik tai mes jo kažkaip neįvardinam, bet jis ateina per pasąmonę. O Kristijonai, žinai, koks yra ryšys? Aha, ryšys tarp, atsiprašau, dar grįšim prie to, bet koks yra ryšys tarp susisiekimo ministerijos, tarp susisiekimo ir žemės ūkio ministerijos? Todėl, kad ta ministerija žemės ūkio, kurį laiką egzistavo traukiny, tarp Vilniaus ir Kauno. Tai prie šio klausimo mums dar grįšim, bet gerai, bet dar tada prie, nes tai yra pati didžiausia ministerija, kuri įsiterpusi per du miestus. Ir dar mes iki šiol nežinome, ar yra Kaune, ar Vilniuje. Atsiprašau, dėl ko, aš sakau, ir ministrą vadinu rimtu, nes atrodė rimta ministerija, bet vienu metu, kai buvo pagrindinis klausimas, kur ji turi egzistuoti, ir kaip ministras jūsų pirmtakas rimtai aiškino, kad gali ministerija egzistuoti ir traukinyje, kuri važinėja tarp Kauno ir Vilniaus, ir čia nieko tokio, arba būdavo tokie užrašai, kad ten ministerijos intelektas lieka Vilniuje, o visi kiti pervažiuoja Kauną, tai būdavo, nu, tikrai daug tokių labai komiškų tada pasakymų. Gerai, atsiprašau, Kristijonai, bet tu norėjai kažką rimčiau paklausti. Ne, aš tiesiog replikuoti dėl tos kultūros ir žemės ūkio, turbūt reikia nepamiršti, kad, na, ir seniau žmonės dirbdami laukus, ką jie darydavo, jie dainuodavo arba kuldami rugius ir taip toliau. Tai tas aš dabar va, tiesiog pagalvojau tokį sąryšį, jisai lydimus, na, visą gyvenimą nuo pat ištakų turbūt žmonijos. Bet dabar aš visai dar kitokį klausimą pagalvojau. Na, aš esu miesto žmogus ir aš nuolatos mes girdim tą pasakymą, aukštos pridėtinės vertės darbo vietų kūrimas, čia lazerių technologijos, startupai ir taip toliau. Ir kai jūs, pavyzdžiui, girdite, ar ne, kad čia mes tapkime tik lazerių valstybė, arba čia tik tapkime kažkokiu tai startupų centru, ar va tas
koreliuoja su inovacijomis žemės ūkyje, ar vis dėlto tai yra skirtybės kažkokios? Be abejo, koreliuoja ir man labai liūdna, kad mes tą pamirštam, ką mes turim. Na, inovacijos, kurias aš kažkada žiūrėjau per vieną, prasme, vertindamas startupų projektus, tai yra vienkartiniai indai iš kanapių plaušto PVZ. Arba yra įmonės, kurios dabar išgauna krakmolą ar baltymus iš grūdų. Tai yra jau ta aukšta technologija, tik tai mes dažnai pamirštame, kad tai yra medžiaga, kuri gimsta iš mūsų žemės, iš mūsų dirbožemio. Ir kitas dalykas, mes pamirštam, kad gali būti ir tas aukštų technologijų mokslas, biotechnologijų mokslas, galėtų būti užsakovas tam pačiam žemės ūkiui, galvojant, ką reikia pagaminti ir ką reikia užauginti. Tai manyčiau, jeigu mes šitą sieną laužysim ir stereotipus laužysim, tai būsime tik tai sėkmės istorija, o ne priešingai. Bet priminėte va, dar vieną labai svarbų dalyką - pluoštinės kanapės. Tai mes pagaliau Lietuvoje galėsime, kaip jums atrodo, dirbti, būtent, sakysim, apdoroti visas pluoštinės kanapės, o ne tik tai ten mažyti jų dalį, kaip dabar. Kaip jūs žiūrite tą pluoštinių kanapių įstatymo priėmimą? Jis, man atrodo, dabar dar svarstamas ar tai kaimo komitetai, jis dar vis iš Seimo, nežinau, jūs iš Seimo visai eina ir neišeina, nes vis atsiranda skeptikų, kad čia mes greitai įteisinsim narkotikus, jeigu pradėsime su pluoštinėm kanapėm. Kaip jums ten tos kanapės? Nu, tos kanapės yra pas mus jau dabar, nesime mūsų ministerijoje, bet yra ten viso ir čia vėlgi, ne, ta prasme, štai pakankamai atsakingai žiūrėčiau, nes yra visko. Tose kanapėse, tai pluoštas yra tas, kur mažiausiai neutralus ir mažiausiai klausimų kyla, jo labiau, kad jisai ten pilnai sureguliuotas. Ten labiausiai kyla klausimų dėl įvairių dervų, kurios susidaro. Ir tada atsiranda klausimas, kas tai yra. Na, ar ta derva yra reikalinga maistui, ar yra maisto priemaiša, jeigu žiūrėti iš mūsų ministerijos pusės. Jeigu tai yra priemaiša ir dargi tonizuojanti arba truputį haliucinuojanti, tai klausimas, na, kam mes ją naudojame, rekreacija, nu tada eina, turėtų būti vertinama per alkoholio ir tabako prizmę. Tai čia nėra taip, ta prasme, aš nelabai juokaučiau, nes tikrai nėra lengva surasti atsakymą. Nes maiste, ta prasme, nes klausimas dabar yra, ne sėklas galima naudoti, bet buvo klausimas, kad nėra reglamentuotas žiedų naudojimas. Ir va, žieduos ir atsiranda tas priedas, kuris turi na, kanapės jį turi. Ir ten yra dvi dervos, nenoriu eiti į detalės, bet vienas reglamentuojamos, kitas ne. Tai pagal bendrą maisto supratimą, na, tai yra priedas priemaiša. Ir jeigu jinai ir jos poveikis yra reglamentuotas ir ten kiek yra reglamentuoti, tai liktai nieko dėl to kliūčio nekyla, bet prasideda visos plačios diskusijos, ką daryti su kitom dervom, kurių poveikis yra, na, kai kuriais atvejais rekreacinis. Tai o rekreacinis poveikis jau yra truputį plačiau. Platesnis klausimas ir nereikėtų taip nulinguoti, kad tai yra tik tais kanapės. Šiandien ne kanapės, šiandien kanapės produkto panaudojimo ir kanapės panaudojimo klausimas. Ne, nieko baisaus tikriausiai. Čia vėlgi politikai apsispręs, galime naudoti ir tas dervas. Bet tada, matyt, turi visai kitas kokybės reglamentai turi būti panašiai kaip yra su alkoholiu arba su tabako reguliavimu. Ir kodėlgi ne, bet čia, kaip sako, ministerija politikos neformuoja. Ministerija tik įgyvendinimo taką politikai. Jūs, mėly politikai, mūsų sakys. Ne, tik tai šiaip labai įdomu yra, va, sakysime, norisi, kad va, yra va, ir kanapės, kurios galbūt yra, sakau, ten kelia klausimų, nors pluoštas kanapių tikrai gali irgi labai daug kur būti panaudotas. Dar žmonės labai kelia turbūt skaudžiai kartais linų klausimą, irgi, kurį mes atsisakėme, kad sako, va, kad kaip susigražinti. Čia irgi va, grįžtant prie tos tam tikros, va, irgi mūsų kultūros, kuris, nu, sakysim, ir kanapių auginimas kažkada, tai ypač linų auginimas, jis buvo labai natūralus dalykas. Paskui mes, sakau, ten irgi dabar labai norėtųsi, kad galėtume tai panaudoti tik tai iš to. Aš žinot, Andriau, čia toksai romantizmas ir mane kai kada pagauna, ir aš tą galiu pripažinti, bet nu, situacija yra tokia, kai atsiveria globalios rinkos ir va, linų, pavyzdžiui, atvejis buvo tai, kad na, pas mūsų užauginto lino pluošto ilgis
yra gerokai mažesnis negu ten kokioj nors piečiau esančios šalys. Ir kadangi tada tas linas yra naudojamas tekstilėje, ne iš kitos pusės, jisai natūralu, jo sąnaudos ir jo kokybė yra prastesnė negu galės įsivežti. Na taip ir viskas suveikia. Bet čia mes grįžtam prie, aš turiu grįžti prie Kristijono klausimo. Taip pat ir yra ta nauja technologija. Jeigu mes matome, kad į pluoštą, tarkim, ilgis ir kokybė nėra taip svarbu, o kitos savybės, kurios jau mūsų kraštovaizdė, mūsų dirbožėmų užaugintas yra svarbesnis, tai tą ir išnaudojam. Bet bėgioti šitoje globalioje rinkoje, konkuruoti, pagal, na, prasme, tai daug, daug sąlygų. Tai prasme, mes nepakeisim saulėtų dienų Lietuvoje, ar nepakeisim savo kraštovaizdžio struktūros. Vadinasi, mes turim, ką turim, ir reikia labiau gal neverkšlenti, o labiau žiūrėti, ką mes galime iš to, ką turime, užsiauginti na, savo liną ir savo vienkartinį indą ar kažkokį naują ar įdomesnį maistą. Tai čia aš apie tai, čia labiau į tai kreipčiau dėmesį. O dar vienas klausimas mums su Kristijonu, vat, kai mes su Gintarė klausinėjome, tai buvo tas apie pačią komandą, jūs irgi parinkimą mes dabar kalbame. Kaip jau buvo įdomu, tai vat, ministras vat, patenka ypač jūsų atveju, kai ten beveik jau čia legendinis yra sekmadienio ryto skambutis Kestučiui, Kestutis atsiliepia, sako, čia Ingrida, čia Kestutis, ar būsit ministru, sako, duokit man parą pagalvot, po paros jau ateina, Kestutis tampa ministru. Nu, tai čia skopia legenda. Kurios jau čia paskui viešumos ten ateina į ministeriją, kurioje vis tiek dar gana netikėta ir ministerijos irgi žmonės žiūri čia ne iš savų kažkokių, tai čia beveik kaip dulkys iš kažkur, vat irgi atėjęs iš šalies ir kaip tada, vat, kaip formuotis ir savo tavo politinę komandą, kaip vis tiek pereitai, jūs vat, buvote aplinkos ministrų, tai vis tiek tas rytį, aišku, geriau, vat visą laiką žinote, dabar atinate žemės ūkį, kaip pavyksta čia įsitvirtinti, kad irgi kaip, nes man atrodo viena iš iššūkių kiekviena ministru yra, kad kiekviena komanda, va, ta turiu minėti net ne komanda, o kiekviena ministerijos kolektyvas masto, nu ateik su savo idėjom, mes tada pamokysime, kaip gyventi. Tu čia gali turėti kažkokią tai idėją, pamatysi tą tikrovę ir mes tau pasakysime, kaip yra. Ir vis kiekvienas ministras susiduria su to dalyku, kad jis vis tiek jis atranda jau struktūrą, jis neateina nuo švaraus rapo bauto. Tai vat kaip jums vat sekės ir vat komanda vat kaip rinkote, galit gal pristatyti savo genialius padėjėjus ar patarėjus ar dar kažkaip. Ja, tai komandai surinkti. Tai vienas dalykas, aišku, kad tu, nu, pirmiausia reikia žinoti, kas yra svarbu ministrui renkant komandą. Tai ministrui reikia žinoti pirmiausiai savo silpnasias vietas. Pasme, tu turi žinoti tas, ko tu negali, suves negali pakeisti ir neturi tam tikrų charakterio savybių, o jos būtinos ir neišvengiamos viešojo politikoje. Na, tada tu ir turi žiūrėti pagal tas žmogiškąsias savybės rinkėsi, kad padengtų tavo tuos trūkumus. Iš kitos pusės yra labai svarbu dar turinys, nes ta prasme, vėlgi tu atėjęs žinai, koks yra lauko turinys. Ir žmonė, ir čia mokytis jau naujo kažko, tu nebegali, tau reikia žmonių, kurie tą sritį išmano. Ir trečias dalykas yra, gal net ir viską vienintis ir svarbus, tai yra mokėjimas vadovauti. Nes jeigu ateini į vadovaujančią poziciją ir negebi dirbti su žmonėm arba neprisimti atsakomybės, tai geriausias ekspertas to nepadarys, nes politikoje taip jau yra, kad na, mes čia vėlgi kito filosofo, kadangi čia su Andriu šnekuosi, tai Makso Weberio mintis, jisai pasakęs tokia, kad na, o taip yra, kad mes grinos moralės politikai negalim turėti. Politika yra daug dalykų, kuriuose tu turi nuo savo moralinio stuburo daryti kompromisus, bet tai ir yra sėkmė, nes būtent per įvairovės ir per požiūrį įvairovės tu surandi tą, kur padarai tą kokybinį pokytį ir taip politika juda. Tai klausimas dar tokio dalyko, jeigu galima. Pirmas dalykas, reflektuojant, kad, na, žiūrėkit, kas čia dabar pasidarė? Ministrai pripažįsta, kad turi trūkumų kažkokių, tai kad galbūt jų ten sritis kažkokia tai yra silpnesnė negu kad kitos. Tai aš tai beprotiškai džiaugiuosi, kad mes kuo toliau, tuo labiau nebijom pripažinti, kad, nu, aš nežinau šito, bet aš esu pasiruošęs išmokti tą ar aną. Tai čia man asmeniškai kažkaip tai tas labai smagu, nes visuomenė, nu ypatingai turbūt praeitoj galbūt kadencijoje buvo labai suformuotas visažiniškumo toks įspūdis,
Ir dabar, kai mes žengiam ir sakom, kad ne, nežinau, nesuprantu, bet esu pasiruošęs išklausyti ir suprasti. Tai man tas labai smagu yra. Bet aš norėjau paklausti, jūsų ministrė, praėjo, na, čia bene 2 mėnesiai jūsų, na, visos vyriausybės. Noriu pasiteirauti, koks jūsų didžiausias džiaugsmas per šitos praėjusius 2 mėnesius ir koks didžiausias galvos skausmas. Čia reikėjo iš anksto tokį klausimą duoti, nėra taip lengva atsakyti. Nu, bet gal visą laiką, žinot, glūdi ir visą laiką, kaip paskui tas dalykas leidžia prisiminti, kad yes, kaip faina, kad man pavyko kažką tai kažkokį pokytį padaryti, o ant kitos peties tas velniukas tupi ir sako, bet žinai, dar čia ir baksnuoja ten visą laiką tau. Jo, tai žinot, iš esmės tai na, visą laiką kelia džiaugsmą ir motyvuoja tie tokios mažos pergalės, kurios sakai, žiūrėk, oba, jau kažkaip suprato visi, na, visa komanda, visi žmonės, kurie atsakingi, aš juos, ta prasme, pavyko įtikinti, visi supratom ir nėra, ta prasme, na, veža. Ta mintis yra tokia, kur kažkokia šviežia, nauja ir juda. Tai tas toksai viena, kurį aš taip galvojau, kad bus sudėtingiau, bet taip pakankamai tikrai su entuziazmu buvo priimta ir netgi platesnios ratos. Na, tai tas, aš visą laiką čia hiperbolizuoju, truputį šaipausi pats iš savęs tas sakydamas, bet dirbožėmio gražinimas į žemės ūkį yra tas, kur aš, na, va, džiugiuosi, pavyko. Pavyko, mes pagaliau dabar kalbam apie dirbožėmį kaip pagrindą ir nuo jo atsispirėme galvodami, kokias mes žemės ūkio praktikas ir kaip mes galėtume, kaip mes jas turime remti, kad būtų dirbožėmiui geriau, o iš esmės tai jau toliau gali čia plėtoti tą mintį visom tom ekosistemus, gamtai ir visą kitą. Tai, bet tas gražinimas yra toks, kur man, na va, pavyko. O tu, žinot, velniukų tai yra, nu, kai randi kažkokiu dalyku, kuriuose klausinėjai, bandai išsiaiškinti, kodėl vienai par kitaip šitas dalykas vyko anksčiau ir sako, nu, tai žinot, nu, bet tai visada buvo. Nu, vat, čia, nu, nėra motyvo, kodėl taip, nu, nes man visada yra, aš visada keliu klausimą, kodėl, pavyzdžiui, kodėl yra šitas sprendimas, kokie yra kriterijai, koks pagrindas šitas sprendimu. Ir jeigu žmonėms yra sunku paaiškinti, tai yra iš karto alarmuoja, kad yra kažkas blogai. Nes bet kokioj viešoj politikoje, bet kokiam matyt politikoje yra labai svarbu žinoti kriterijus, kuriais jisai priėmė sprendimą. Tai yra bet kada yra paprasčiau yra paaiškinti, visada bus lengviau apginti tą poziciją ir lengviau paaiškinti, nes tai yra tas. Tai yra tas prioritetas, tai aš tą prioritetą pasiekti, man reikia tokių savybių, dėl to aš priėmiau šitą sprendimą. Bet kai tu pamatai, kad pavyzdžiui, na neaišku, kodėl yra vienoj veikloj, vat, kodėl, pavyzdžiui, yra toksai pasirinktas metodas. Ir tu pradedi klausinėti ir pasirodo nežino, nes tai yra tam tikra paveldėta, kaip čia, na, paprotinis testinumas ir tada, na, tada jau tikrai mano alarmuoja. Ir tas, čia tokio darbo yra daug, ta prasme, kad būtų aišku visiems, naujai įtėjusiam žmogui, naujai įtėjusiam ministrui, kad čia yra, vat, tais kriterijais, tokiu pagrindu šitas sprendimas atsirado. Ir tai nėra lengva, tai yra daug tokio kruopštaus darbo ir labai ilgų diskusijų rezultatas. Bet tą reikia daryti. Ir dėja, aišku, kad mes turime visi tą 4 metų laikotarpį, skubam, norime to greitų rezultatų, bet, ne vis, bet na, kokybiniai pokyčiai yra lėti. Dėja, bet jie yra lėti. Bet jie būtini, kad mes užliptume vienu laipteliu, metai iš metų vis aukščiau ir aukščiau. Ir aš nebijau jo, bet dėja jisai nėra visuomeniai, nebus visą laiką visuomeniai pripažintas, nes jisai yra, jo, tas darbas yra nematomas. O viename iš rajonų išgirdau kritiką, kuri mano supratimu yra visgi turėtų būti net ne kritika, o pagyrimas. Girdėjau apie tai, kad buvo diskusija, kurioje dalyvavo aplinkos ministras ir žemės ūkio ministras. Tai sakė, aplinkos ministras kalbėjo daugiau kaip žemės ūkio ministras, o žemės ūkio ministras kalbėjo daugiau kaip aplinkos ministras. Pagal tos, nes sakė, vienas labai rūpinosi ūkiu, kitas labai rūpinosi ekologija. Tai, bet aš manau, kad čia irgi yra dabartinės vyriausybės vienas iš tų privalumų, kad ministrai nėra patogus.
Turimini, kad nes kartais, kai įsipatogina tas sektorius, jeigu norisi kažką tai jame pasiekti ar inovacijų, ar tai ministras neturi būti labai patogus, kaip jūs sakote, jis neturi būti tas, kuris ateina ir sako, žinau taisyklės. Čia man dar primena, ką rašydavo Tomas Kūnas, jeigu grįžtame prie filosofų, mokslo filosofas apie paradigmų kaitą. Jis sakydavo, kad paradigmas keičia paprastai arba padaro didžiausias mokslo revoliucijas tie, kurie arba būna jauni labai ir dar nežino visų taisyklių, arba ateina iš šalies ir jie nežino, kas galima, kas negalima. Nes šiaip, jeigu tu išaugi toje sistemoje, tu visada žinai, kad šito negalima, apie šitą net nesvajok, šitoje vietoje net negalvok, šitoje vietoje reikia pasidaryti ir tu gyveni jau tame pačiame, kaip sakyti, tokiame labai aiškiame kelyje patogiai. Tai man atrodo, kad jums vat, yra dabar labai neblogai ir jums sunku, suprantu, bet ir sistemai su jumis sunku. Ir čia galima gauti labai neblogą rezultatą, galima gauti, nes iki šiol toks vaizdas būdavo tikrai, kad aplinkos sistema, aplinkos ministerija gina, o žemės ūkis kažkaip tai tarsi, nu, nežinau, tą aplinką puola. Aš galiu prisiminti savo pirmąjį balsavimą, apie kurį visko bus Seime, kai aš tada patekau per vidurį kadencijos, atsisėdau, jau prisiekiau, atsisėdau į savo aktą sėdėti ir balsavimas buvo, kiek viščiukų turi būti fermoje, kad tai reiktų aplinkosauginio vertinimo, nes kaimo komitetas nori kuo daugiau, ne praktiškai, o aplinkos komitetas nori kuo mažiau. Ir tada pamatai tokį labai aiškų konfliktą. Vieni tarsi nori, vieni galvoja, kad čia vat, kuo mes daugiau čia padarysim ir kuo ten mažiau tie aplinkosaugininkai prie mūsų kišis, kiti sako, kuo ten tie žemės ūkis, tegu nenualina visiškai aplinkos. Ir man atrodo, tai nėra sveikas dalykas, tas vat, apie, iš kurio jūs, vat, kiek aš suprantu, tam pokalbį, vat, kaip ir kalbat, norite išeiti iš to tokio susipriešinimo. Tarp to tarsi, kad žemės ūkis puola, aplinkosauga ginasi. Tai Kristijonas, matau, dar iš akių turi kažkokį tai klausimą. Aš manau, kad čia ministras galėtų replikuoti, reflektuoti turbūt, ką pasakyti. Ja, tai čia, čia matot, yra tie kraštutinumai iš abiejų pusės. Čia viena, tai galima vadinti derybinės praktikos, kai visi užsikala kuolas kuo toliau ir paskui vis tiek visi žino, kad susitarimas bus viduryje. Vienas dalykas, bet kitas, aš matau, vat, ką aš jau dabar pastebėjau šitoje ministerijoje, tai iš tikrųjų matau tam tikras sidas ir iš aplinkos sektoriaus, kuriame, na, taip atrodo, liktais bandama įteikti, kad mes geriau žinome, kaip aplinka ir ko aplinkai reikia. Ir netgi tokios elementarios praktikos. Ir aš tada, o jau dabar man būna pabuvus ir vieno ar kitoje pusėje, tas labai aiškiai matosi, kad žiūrėkit, ta prasme taip, jūs esate, jeigu kalbėt apie bendrybės, na, apie bendrus tikslus, ta prasme taip. Bet kaip įgyvendinti, tu negali žiūrėti visiškai atsietai. Ir įgyvendinimas, vat ir prasideda visa esmė. Ką aš truputį na, mūsų pokalbio pradžioje kalbėjau apie tuos kompleksiškumą ir tas ekosistemas. Tai va, to gilesnio supratimo aplinkos sektoriui, tiesiog ne tai, kad trūksta, nėra galimybių įsigilinti, nes natural, čia jau prasideda technologiniai dalykai. Tai man atrodo, kad tai yra va, pagrindinis mano privalumas tame, kad aš jau dabar suprantu, kaip tą, žinant tuos aukštus ir ilgalaikius aplinkos tikslus, o būdamas čia ir matydamas ir susidūrimas su labai konkrečiam praktikomis ir jau rankas įkišus, pirštus įkišusi dirbožėmį pakankamai giliai, jau aš jau galiu matyti, kaip tą galima pasiekti. Tai šitoje vietoje tik, na, vertinčiau kaip vieną iš esminių gal privalumų to mano pozicijos čia buvime. Dabar jau turite ir savo alter ego, kaip sakyti, alter ego, kaip čia pavadinti, valstiečiai patvirtino savo šešėlinius ministrus ir toks vaizdas, kad jūs nuo Kęstučio Mažeikos niekur nepabėgsite, kur Kęstutis Navickas paskui ir Mažeiką keliauja, nes vat, buvo įdomu, kad jis ne į aplinkos ministrus, o žemės ūkio ministrus bando kažkaip, tai turbūt suprantu, kad esate jiems autoritetas, jis paskui jūs karjerą vis bando daryti, tai čia taip jokai jis kalbant ir gal prie šito klausimo nelabai grįžtant, bet o dabar šiaip apie bendrą vyriausybės darbą, vat, kas, ką mes irgi norėjome, vat, Gintarės klausti ir man įdomu kiekvieno ministro paklausti, kad vienas, kiek aš tiesą pasakius, man labai ir tą mažai ir suprantu, vat, jūs esate vadas, kaip sakyti, vyskupas savo ministerijoje,
viskas gerai. O jūs patenkate, va, vyriausybės sprendimai priimami. Aš vis tą patį klausimą bandau suprasti. Ar Ingrida yra popiežius, kuri tenai priima sprendimus, o ministrai tik tai kažką tai, nu, pritarė arba jau gali vetuoti. Ar tie sprendimai yra kažkaip tai, na, tokie kolegialiai visi gimstantis ir tik tai premjeras yra, kaip sakyti, pirmas tarp viskupų, ar kaip? Aš bandau suprasti tą pačią vyriausybės darbą, nes tikrai keista atrodo, apie tai net nelabai susimastydavo, atrodo, va, vyriausybės vardu skelbiami sprendimai, ten atrodo, ten, čia Ingrida, o va, čia atskiros ministerijos, tarsi va, ministrai. O čia tokia virtuvė, na, tokia jinai komplikuota, ne tai, kad komplikuota, bet kompleksinė, nes iš esmės iki sprendimo tai yra tas va, ilgasis parengiamasis darbas. Ir visos ministerijos tarpusiai susiderina tą, kas bus teikta vyriausybei. Ir aišku, yra tam tikri klausimai, visada rezonuojantis klausimai, kurie gali sukelti, na, mokesčiai visada sukels rezonansą visuomeniai, sukels tam tik vienas ar kitas ribojimas, jisai daro poveikį visam sektoriui, na, visai visuomeniai, arba plačiai. Tai tada, žinoma, tada jau yra tas politinis lygmuo ir čia premjerė yra pagrindinis. Pagrindinis žmogus, nes natūralu jos atsakomybė ir matosi. Ir tada mes jau tarėmės, kaip vieną ar kitą dalyką įspręsti, nes, na, vėlgi tie patys COVID ribojimai yra tas, kas yra svarbu ir mes jau šitoje vietoje norime įsigilinę, būtent norime labiau telktis ir spręsti, priimti tos sprendimus. Kad padėtų mums visiems kartu, mums visiems ir visuomenį iš to išeiti. Tai čia, vat, čia yra tas lygmo. Bet aišku, yra labai daug techninio klausimo, kur, na, tai ateina ministerijos klausimas, jisai paprastai būna apderintas ir tada, premjerė žinoma, jinai ruošiasi tiems posėdžiams, matau, jeigu klausimų nekyla, tai tie klausimai taip ir praeina. Sklandžiai atrodo, kad ten ministerija pasakyti, bet iš esmės būna iki to daug kalbama, būna apsitariama ir tas viešas transliavimas. Daugelį atvejų būna tylus, nes dėl to, kad jau viskas susiderinta. O jeigu yra rezonansai, jeigu yra kažkokia žinutė visuomenė, tada, žinoma, tada yra jau platesnės diskusijos ir jos yra viešos ir įvairiais. Tai jau dabar, man atrodo, taip, nu, nekankinant ministrą, tikrai dėkojant, kad tikrai labai rimtai ir labai, man bent, Žemės ūkio ministerijos veikla po šito pokalbio pasirodė daug įdomesnė, nors šiaip atrodo, nes seniau sakydavo maždaug apie Žemės ūkio irgi ministeriją, taip kad tai yra ministerija, kurioje mažiausiai sprendimų priimama Lietuvoje, nes daugumas sprendimų priimami yra Europos Sąjungos ir Europos Sąjungos direktyvos ir čia tai ministras tik tai maždaug ten toks kaip iešmininkas pažiūri, kaip ten tos vat, direktyvos yra taikomos, tai aš suprantu, kad tikrai tas vat, požiūris keičiasi. Tai aš norėčiau paklausti dabar dar Kristijonas kokį klausimą turiu ir tada duoti teisiamajam baigiamą į žodį. Aš tai ministro norėjau paklausti, visą pokalbį žiūrėjau ir neižiūrėjau. Ministrė, ką jūs esate įsisegęs į švarko atlapą? Ten yra širdelės, trispalvių širdelės. A, supratau, ruošitės vasario 16. Taip, tai tiesiog aš šiandien nežiūrėjau, nesvarbu ar šventinė. Tai gerbiamas Kastuti ministrė, tikrai labai smagu, sakau, klausinėti savo bendruomenės ir veterinarį ir mes, sakau, taip, man tas norėjusi, kad tas ir pokalbis, man atrodo, tai ir padėjo, kad geriau ir jūs pažintų tikrai tokį masų labai, ten tokį, vat viskas yra labai filosofiška, tai viskas tikrai labai smagu. Labai smagu, kaip apie žemės ūkį mes kalbame ne vien tik tai, sakys, kažkai tai praktiniais dalykais, o tikrai kalbame apie tavo tokiam konceptualiame lygmenyje, bet šiaip pat, dabar, vat, jeigu dar norėtumėte, žinot, yra tokia vis pasakyti, ko nors, ko žmonės galbūt ar nelabai su, kažkokią žinią galėtumėt pasakyti, turiu menį, nuo savęs, arba ką žmonės gal apie Žemės ūkio ministeriją ar apie jūs, kokius stereotipus turi neteisingus, tai dabar turite teisę viską paneigti, galite viską. Na, tai pirmiausia, aš noriu jums padėkoti, bičiuliai, kad tai iš tikrųjų šitą laidą, nes tai, na, tokie lengvų pokalbių nėra daug, šitas buvo iš tų, kur malonu su jumis kalbėtis. Ačiū klausytojams, kurie turės kantrybės išklausyti, na čia beveik valandos laiko monologą, o ką noriu palinkėti, na tai artėja mūsų vasario 16 nepriklausomybės diena ir
vasario 16-osios Lietuva, jinai, žemės ūkis buvo pagrindinė ekonominė dalis. Tai vėlgi mes to turim nepamiršti, tai yra pagrindas, nuo ko mes atsispiriam, mūsų žemė, mūsų kraštovaizdis ir linkiu toliau puoselėti savo, mūsų bendrą valstybę. Labai Dėkui. ministrui Kęstučiui Navickui primenu, kad jeigu norite pasižiūrėti visus pokalbius, prenumeruokite mūsų YouTube kanalą Gedimino 53 ir dviejų barzdų klubas Andrius Navickas ir Kristijonas Bartuševičius pralinksmins jūs kiekvieną penktadienį ir dar dažniau savo video. Ačiū tada. Iki. Viso.